Sveiki. Tai šiandien jau 8-oji atidaryk kapotą laida ir jinai yra šiek tiek netradicinė. Mes neturim vieno mūsų pastovaus dalyvio, bet už tai turime svečią. Saulius Šuminas, Regitros valstybės įmonės Regitra, generalinio direktoriaus pavaduotojas, jau kurį laiką einantis to direktoriaus pareigas. Nes kažko naujo direktoriaus vis dar nėra. Tai šiandieną turime progą turbūt paklausinėti Sauliaus iš tikrųjų apie daugelį dalykų, tiek apie automobilio registravimą, gal šiek tiek apie laukiančius mūsų mokesčius, nes Saulius sužino šiek tiek galbūt net ir anksčiau apie ką diskutuoja ministerijos. Ir kaip suprantu, tai, ką mes kalbėjome prieš tai laidose, jau šiandien nebebūtinai galioja. Tai va, tai pakalbėsim ir apie tai, pakalbėsim galbūt, jeigu spėsim apie kai kurios klausimus, kurie liečia tiesiog į vairuotojus, nes Regitros veiklos zonoje turbūt yra automobilių registravimas ir vairuotojų egzaminavimas, na ir ta visa priežiūra vairuotojų pažymėjimų išdavimai ir taip toliau. Tai turbūt ir aptarsim visus tuos klausimus. Tai, nežinau, Matai, turbūt dabar tu ką nors paklausi. Aš čia dar galim taip užbėgti truputį irgi dar už akių viskam. Šį kartą neturėsim automobilių aptarimo, kaip aš suprantu, Vitoldai, ar ne? Turbūt, nes turbūt. Ta nes... savaitė buvo tokia, va tokia. Taip, prisnygo, nemokam važiuoti. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Sauliau, tada noriu paklausti tokio dalyko. Vis tiek, atsitiko jau kuris laikas mes gyvenam toj pandemijai. Ar pasikeitė, ta prasme, žinau, kad pirmosiomis dienomis, kada pandemija įvyko, labai stipriai, na, Regitrai buvo toks smūgis stiprus. Viskas turėjo labai stipriai pasikeisti per labai trumpą laiką. Ir daug paslaugų, na, reikėjo naudotis, ta prasme, susiplanavus iš anksto elektroniniu būdu turbūt šį beitą atlikti. Ar tie pokyčiai pasiliko, ar žmonės taip labai nori sugrįžti vat, į tą oldschoolinį kelią ir viską būtinai fiziškai dalyvauti? Aš matyčiau taip, kad galbūt nori tą oldschoolinį kelią sugrįžti ir vėlgi, kodėl aš taip galvoju, taip vyksta, nes mes matom pagal augimą elektroninių paslaugų užsidarėm, lockdownas, pusiau ten lockdownas, paslaugos aukštyn. Ir dabar šiuo metu mes, tarkim, neturim to klientų antplūdžio ir mes matom mūsų elektroninės paslaugos žemyn. Ane, vėlgi, tarkim, jeigu nori, tarkim, keičiasi valdytojas, aš pardaviau automobilį pačiam, viską galime elektroniniu būdu, bet ką tai reiškia elektroniniu būdu? Tai reiškia užsakymas, į paštomatą, laikas, ane, tai laikas 2-3 dienos. Ane, gyvai, eilės nėra, atėjo, valandą gavau. Tai va čia yra problema tame, kad pas mus gyva paslauga yra greitesnė negu elektroninė paslauga. Nes tiesiog užtrunka laikas. Logistika. Logistika viso užtrunka. Tai vėlgi, kai, jeigu nereikia labai greitai, tai daugelis, juolab aš šiaip manau, kad, na, jeigu esi valdytojas, registracijos liudimo netvežiuoti su savim nereikia. Ne? Mhm. Iš kitos pusės, tai nu, nėra tas dalykas, kaip ir vairuoto pažymėjimas. Užsisako, mes pagaminam, tu gali su ID kortą važinėti. Ir tai pakanka. Tai to nereikia, nu, nėra to būtinybės staigiai gauti dokumentą. Bet va, tas dalykas, kad vis dėlto būtų gerai, kad būtų atvirkščiai, tai yra fizinė paslauga, ten truktų 3-4 dienas, o elektroninė 2-3, tada aš manau būtų rezultatai kitokie. Nes vėlgi teoriškai mes turim, niekas nežino, bet teoriškai mes sprendimo prieimimui, registruojant automobilį, turim 5 darbo dienas. Tai yra velniškai ilgas periodas, bet mes tai darydavom per valandą. Kas pasikeitė, turėjom daug čia reikalų nuo gegužės pirmos, tai iš tikrųjų atsirado Liepos mėnesį praeitų metų atsirado registracijos mokestis, tai nauja procedūra, naujas procesas, ką mes niekada nedarėm, taip. Plus nuo gegužės pirmos savininkų deklaravimas, tai on top dar gavom dar vieną, tai ne, tai kaip pasakyti, procesų prasme dvi dar paslaugas atvažiavo ir išlaikyti tą patį tempą, tai nu, tiesiog mes neturėjom jokių šansų. Mhm. Plius vėlgi, kodėl einu iš tai ir nulinguoju tą mums skaudžiausią temą, gegužės pirmą, tai vėlgi ta data mums buvo išties skausminga, sukrito viskas, kas įmanoma blogiausia, kodėl taip įvyko, tai vėlgi datos negalėjom pasirinkti, turbūt mes jeigu rinktumės, va, nu, bet kas turi verslą, ne, jeigu turi kažkokį piką klientų, ne, tai kažkokiam tai naujam produktui, paslaugai turbūt piko niekada nesirinks. Be abejo. Nu, štilių kažkokį rinksimės, pas mus štilius.
sausis vasaris. Tai yra ok, ten nėra žmonių, tai labai gera kažką naujo įvesti. Deja, sprendimų buvo ne mūsų, sprendimų buvo tokia, kad politikai sako, ok, čia reikia gegužės pirmai būtinai taip, ne kitaip. Plius reikia prisiminti, iki tol buvo viskas uždaryta. Ir balandžio 26, jeigu gerai atsimenu, atidarymą, ne, viskas atsidarė, tai atsidarė viskas pilnai paslaugos, plius naujas projektas, tai čia mes taip sugriuvom iš tikro, na, kaip čia pasakas, įvyko viskas blogiausia, kas galėjo įvykti. Ir tokiems dalykams, nu, nelabai ir pasiruošė, nes sunku yra ta prasme. Sunku, nes tas rizikas, kaip pasakyti, mes rizikas vertinam, nu, čia kaip pasakyti, nežinau, tinkamas palyginimas, kai čia kaip skrydis lėktuvų, kai keleiviai užsako pilotui, per kiek laiko turi nuskrist. Nu, tai yra sudėtinga, mes sakom, žiūrėkit, čia tas projektas, tai čia reikalų mes turėsim be galo daug, nes esmė visų projektų, labai visi mėgsta kalbėti ten sistema, sistema veikia, sistema neveikia, nu, čia sistema tik tai detalė. Ne, kažkas parašo kažkokią tvarką ir ten 80% darbo, tai sudėlioti tuos visus verslo procesus, visas logikas. Kokie sąryšiai tarp duomenų, kaip kas juda, jeigu taip, tai kaip, kokie patikrinimai, kas jeigu tas patikrinimas neigiamas, leidžiam įvykdyti paslaugą, ne. Tai yra begalės daug darbo ir va šitos dalies niekas ten nepagauna, sako, nu žiūrėkit, nu ką čia, 3 mėnesiai paprogramuoti ir važiuojam. Nu, sakom, nu nelabai mes čia tai padarysim, bet nu. Ir jūs neturit programuotojų, pavyzdžiui, tiek, kiek turi verslas, nu sakykime, didelės IT įmonės, duomenų įmonės, nes vis tiek pas jūs darbas yra su duomenimis principe. Taip, mes tiek jų neturime, tai sakyčiau, ten tas tiek registracijos mokestis, tiek SDK kodo, viskas, tai čia ta in-house produkcija mūsų. Taip. Ką mūsų darė žmonės, bet taip jų nėra daug, ten jie turi savo know-how, yra tos sistemos, nu, kiekviena organizacija, net bankai turbūt turi tas vadinamas legacy sistemas, tas senas, kurios kažkaip dirba, bet jau ten logiko, ne, loginių ryšių jau nėra tų žmonių, kurie atsimintų, kaip čia kas veikia. Tai mes tokių sistemų irgi turime, tai čia nėra paprastai prisitraukti iš išorės kažkokį tiekėją, kuris mums padėtų. Vėlgi reikia prisiminti, kad verslas neturi tų bėdų, atėjau, noriu, nusipirkau, gavau, ką noriu. Ne? Pas mus vėlgi viešieji pirkimai, tada apsirašai funkcionalumą, tada konkursas, tada kaip visada ne tą gauni, tada skundžia. Tada, nu, tai yra procedūra begalo nu, išties ištesta ir nu, kitą kartą sakau, sunku prognozuoti, ką tu gausi. Mhm. Aš turiu irgi į tą pačią temą turbūt tokį kaip ir klausimą, nes kad, kaip pasakai, Sauliau, kad sugriuvo ta sistema, jinai iš tiesų sugriuvo ir mes dar kalbėjomės prieš sugriūnant ir beveik buvo aišku, kad sugrius. Ne, toks buvo ir tai nebuvo jūsų sprendimas, kad tai daryti ir turbūt ten prašymas ar noras, kad būtų duota skirta daugiau laiko, bet vadinkim taip, ministerija nusprendė, reikėjo daryti, nu, reikėjo daryti ir darėt. Ir natūralu, kad dar tas atsidarymas po karantino sutapo su įvedimu tų naujienų. Tai viskas aišku, sugriuvo, atgriuvo, toks gyvenimas, kartais tai būna. Bet tie pakeitimai vat, su SDK kodu, tai reiškia, gi buvo reiškia, turbūt įvairių ministerijų ar apskritai Lietuvos valdžios noras kovoti su šešėliu, ne? Kovoti taip. Su šešėliu ir tai buvo pagrindinis tikslas. Tikslas normalus turbūt, kilnus, nes automobilių versle aš manau, kad to šešėlio nu, tikrai buvo labai daug. Kaip manai, ar jo sumažėjo, ar davė tai, kad sugriovė, kad daugelis žmonių padarė labai nepatogumų daug, verslui padarė daug nepatogumų, ką mes turbūt galėjom visi iškentėti ten, nu, kažkaip viskas susitvarkė, nesvarbu, nuskrido kai kurios ir galvas turbūt dėl to ten pas jūs, bet ar tai davė kokios nors naudos, ar visgi šnipštas ir vis tiek viskas važiuoja taip, kaip važiavo? Tai manau, kad davė naudos, nes mes turėjom čia susitikimą vyriausybėje, berods praeitą savaitę, kur mes dalyvavom ir dalyvavo mokesčių inspekcijos žmonės, kurie vykdo kontrolę, tai jie ten tos skaičius parodė, jie darė patikrinimus turguose, jie stabdė autovežius, kurie veža transporto priemonės, tikrino. Kaip įdomu būtų sužinoti skaičius? Tuos skaičius aš galėsiu, iš tikro, mes liktai turim tas skaidres, pasidalino, tai paklausim, jeigu nu, jokių problemų tikrai pasidalinsim.
matosi, kaip tas skaičius didėja, matosi tą SDK kodą, kaip, tarkim, portaluose, kurie pardavinė transporto priemonės, kaip daro ten dalis tų feikinių. Na, yra visokių bandymų, bet kad tai jau pradeda duoti efektą ir tai yra faktiškai įrankis, kuris padėtų teisėsaugos įstaigom, ten FNTT, VMI, kontroliuoti visą procesą. Idėja buvo ta, valstybė nori žinoti, kam priklauso transporto priemonė, kuri yra Lietuvos teritorija. Nesvarbu, ar jinai registruota ar ne. Tai kaip ir link to tikslo einam ir panašu, kad tie skaičiai nėra blogi, bet berods turguose jau 60% su SDK kodo transporto priemonių. Iš autovežių vos ne 70%, bet dabar aš labai taip kaip šaržuoju, nepamenu tiksliai skaičių. Bet kad yra tas rezultatas, tai taip, po truputį. Ir čia ne vienos dienos darbas, kai, nu, įsivaizduoju, tai N metų nieko nebuvo daryta, ir čia per vieną dieną mes čia kažką perversime. Bet kad tai pradeda veikti, tai yra faktas. Klausimas, ar ten reikėjo į tą apimtį įtraukti totaliai visus, ar ne, dilerius, naujų pardavėjus. Tai turbūt, kad nereikėjo, tai iš karto aišku, nes dileris neturi ir naujų automobilių pardavėjas nei mažiausio šanso, nu, ką nors, nu, ten šmugliavoti, kaip sakoma, nes, nu, tu gauni tos dokumentus, kuriuos gauni ir tiek žinių, ir tu deklaruoji mokesčių inspekcijoje, čia tik tai double toks reikalas ir tiek, bet turbūt nebuvo kaip išskirti, gal aš nežinau, ten atsimenu tada tą šneką, kad, nu, nėra kaip, visi automobiliai turi turėti SDK kodą ir viso gero. Jo, ir dar kas yra, sako, sistema tenai kažkaip sunkiai veikia, tai ką reiškia sunkiai veikia, ne? Tai reikia žinoti, kai mes sutikinėjame SDK kodą, mes darom patikrinimus 8 sistemose. Ne? Tai Schengenas, Interpolas, Eukaris, kas yra, jeigu europinės sistemos, tai per visą šalis praeinam, tai ten yra, nu, yra reikalų. Tai vėlgi mes sakom, galbūt nereikėjo tiek patikrinimų, bet vėlgi teisėsaugos institucijų buvo toks noras, kad reikia to, nuo trečio, tai ta apimtis, mes nebuvom, nu, paprastai tariant, mes gaminom įrankį, kuris padės kontrolę užtikrinti. Tai mes padarėm tai, kaip padarėm, mes galbūt norėjom paprasčiau, kad greičiau čia viskas, bet ne viskas nuo mūsų priklauso. Šiaip skamba, nu, ta prasme, pats projektas tai toks didelis ir sudėtingas. Aišku, jis vis tiek yra labiausiai nukreiptas į tuos, kurie, nu, čia ta vadinama kauferių problema sprendė taip, labiausiai. Taip, kauferių, jo. Bet aš kiek girdėjau vis tiek, nu, žmonės randa būdų, kaip to išvengti ir neva tie parvežti, pavyzdžiui, iš Vokietijos automobiliai, tai tiesiog jie turbūt juos ir kažkokiu būdu bando išstumti, nesiorganizuodami to SDK kodo ir jau kad neva tas naujas pirkėjas tą SDK kodą kažkaip pats tada registruotų, neva kaip pirkėjas iš... Kaip pirkėjas... Nu jo, neperpardavėjas, reiškia, išima tą kodą, nu kaip taip, turėtų taip, būti, ne, čia, kuris nupirko Vokietijoje, bet jau nu, bet jau aš matau, an kiek procesas yra sudėtingesnis, nu, apgauti, ta prasme, taip, tą perikupą eliminuoti iš to viso sandario, tai... Aš, jeigu pasakysiu pirminę idėją, kokia buvo, iš kur tas projektas atsirado, iš tikrųjų čia tokia, nežinau, paslaptis, ne paslaptis, ne? Nu, tai jau dabar vėlų, čia buržomį gerti. Jau įdomu. Mes kalti, ne, čia mūsų projektas, mūsų idėja buvo, SDK kodas tai yra mūsų idėja, ne kažkieno kito, ne, dabar galime ten teisti, sakyti, žiauriai blogai ar žiauriai gerai, bet niekas nežino, kokia pirminė idėja buvo, ne, tai buvo ten darbo grupė, ten daug galvų dirbo, kažką mąstė, ne, ir kaip mes pamatėm, ką ten sumąstė, kaip čia bus dabar viskas, mes taip sakom, wow, čia ne okay. Čia bus labai blogai, mes čia sustosim su tokiais dalykais. Tai vėlgi pirminė versija yra, kokia buvo pasiūlyta ir kurią mes bandėm, dėl ko atsirado mūsų šitas projektas. Tai pirminė versija buvo kažkur 3 puslapio klausimynas, kai mes kiekvieną kartą prieš registruojant transporto priemonę, kuri yra na, second handas iš kažkur tai, na, ateina Vitoldas su kauferiu, iš vokiečių pirkės, tai mes pasodinam Vitoldą prieš pildant prašymą, sakom Vitoldai, kaip važiavai į Vokietiją? Nu, Vitoldas sako, lėktuvų skridau. Okay, lėktuvų. Vienas, ne su draugu, vardas pavardė draugo. Pasakai, kur gyvena? Pasakai, telefonas? Pasakai, okay. Toliau, nu, ir taip yra vat tokiu principu, tai mes supratom, kad čia ne variantas. Tardymas. Čia yra kažkokia liudininko apklauso įtariamojo protokolas. Where's the money, Lebowski? Tai mums čia ne okay pasirodė. Tai mes desperatiškai ieškojom būdų, kaip išvengti šito viso, nes nu, mes suprantam, mūsų skaitmeninės paslaugos stoja tada su tokiais klausimynės ir visi kiti dalykai. Tai tiesiog na, bandėm išvengti didesnės bėdos, prisimėm savo atsakomybę,
Nu, gavosi kaip gavosi. Nu, negalvom, kad čia mūsų taip įspausė rėmus. Na, idėjų turim gražių, turėjom tiksliau gražią idėją. Laiko neturėjom, bet, nu, nežinau. Aš nežinau, ar antrą kartą darytume, eitume čia su vėliava, čia tuoj padarysim, tai dabar jau galėčiau abejot. Principė, šiaip galvojant apie šitą problemą kauferių, tai čia, bent jau kaip aš matau, tai yra visiškai duomenų vaikščiojimo tarp valstybiniam lygmenyje problema. Ta prasme, jeigu Vokietijos regitra, aš nežinau, kaip vadinasi ta institucija, bet jeigu asmuo deklaruoja automobilio pardavimą lietuviui, Jonui Jonaičiui, ir paskiau tas pats automobilis jau atkeliavas į Lietuvą, regitroj fiksuojamas pardavimas ir Jono Jonaičio sandoryje nėra, jau yra kažkas blogai taip išeina. Jau kažkur kažkokie duomenys nesuvaikšto. Bet yra aišku kitas momentas, kad nebūtinai tas asmuo, kuris tą automobilį pardavinės, nebūtinai jis važiavo ir pirko. Čia dar prasideda logistiniai kažkokie dalykai. Ne tik tai. Tai turbūt dar vienas iš didžiausių dalykų, ką norėjo sustabdyti. Ne tik, kad ne tas žmogus, ne, ir kažkas taip. Uždirbo ir jo nesimato, bet visiškai ne ta kaina. Taip, taip. Visiškai ne ta taip. Kaina, ta prasme, kad, bet ne ta kaina yra ir dabar. Jinai tikrai yra ir dabar. Aš tikrai bandžiau čia nusipirkti vieną automobilį, nu taip, ne tai, kad bandžiau, bet pasižiūrėjau, reiškia. Tai panašiai prie 1600 tūkstančius kainuojančio automobilio, sąskaita galėjo būti 1000. Reiškia, siūloma visa kita, būtų reikėjo mokėti. Nu, aš nepirkau, nieko nedariau, bet nu taip, tokiam prasičekinimui. Bet esmė, kad tai vyksta ir dabar. Tai reiškia, kad nieks per daug nesikeičia, bet ką aš įsiaiškinau, kalbėdamas su tais, vadinkim, kaip juos nori, ar perekupais, ar tiesiog prekeiviais naudotais automobiliais, kad visa tai, ką sakai, matai, kad Vokietijoje vokietis ten kažką kažkur deklaruotų. Tai žinok, man visi lietuviai sako, o tai kaip, aš man tik tiek išrašo. Man tik tiek išrašo Vokietijoje, Prancūzijoje. Nu, aš tai perku 6, bet man tai tik tai 1000 parašė. Ten lygiai tas pats. Lygiai tas pats vyksta. Ir aišku, kad yra turbūt pirkimai, pas patikimus, dealerius taip vadinamus, kažkokiuose autohausuose, ten vienaip ar kitaip, turbūt įvairių, turbūt irgi variantų, net jeigu ir blizga langai ir parketas, turbūt irgi visokių sąskaitų gali būti, bet ten yra pilna įvairiausio lygio perpardavinėtojų. Taip. Tai dėl to tie mūsų irgi perekupai, kaip mes juos vadinam, nu, nebūtinai čia iki galo yra kalti, nu, jis neturi. Ir man žmonės sako, žinok, nu, tai kaip tu nori? Sako, tai tu nori, kad aš tuos visus mokesčius dabar sumokėčiau. Nu, tą parašau ten 8 ar ten kažkiek, o tai kur, kaip, iš kur man tas tarpas? Nu, man tai tas prancūzas ar koks nors ten olandas niekada neparašys. Lempa įrašo. Nu, įrašo tiek, kiek jisai gali įrašyti. Jis irgi pasako, žinok, aš negaliu kitaip. Ir ta sistema, matytinai, nu, ta ydinga sistema turbūt egzistuoja visoje Europoje. Tai čia turbūt ir yra ta problema, kad Europos, pavyzdžiui, sąjunga yra kaip ir tokia atrodo vienijanti organizacija, bet vienam gale ten turim kažkokią, nežinau, gal Skandinavijos šalis, kur ten maksimaliai viskas atvira ir taip toliau, ir kitam gale ten yra Vokietijos reikalai, kur nieks, viskas yra asmens duomenys, valstybiniai numeriai yra asmens duomenys ir visa kita. Ir dėl to tie duomenys, kol gero, nevaikšto ir neloginami taip, kaip tai galėtų. Tos įstaigos, iš tikrųjų, mes visi ten kelių tarptautinių organizacijų nariai, mes bendravom su tom įstaigom, registracijos įstaigom ar panašiai. Tai jeigu pasižiūrėjęs, kaip ten vyksta visas procesas, dabar ten, tarkim, krūva darbo grupių prikurta, ne, tos tarptautinės organizacijos, nes mes, kai politikai nesutarė, tai organizacijos bando susitarti, rasti sprendimą, ne. Taip. Dabar, kaip mes duomenys gauname, ne, mes naudojam tam. Turime aukarį sistemą, per kurią prieinam prie kitų šalių registrų, kur tikrinam duomenis. Kaip tie duomenis pateikimi, matai, amu tą V7 grafą, kur CO2, ne? Tai tarkim, belgai į registracijos liudimą apskritai nerašo nieko. Bet turi registrę, mes prieinam prie duomenų. Dabar, kadangi yra dvi reikšmės NETS VLTP, ne? Tai jeigu yra dvi reikšmės, vieni rašo abi, kita rašo vieną. Kurią vieną rašo, mes nežinom, čia NETS VLTP. Tai ten tarp tų įstaigų yra begalės problemų. Nes dabar darbo grupė, aš dabar prieš atvažiuodamas dar perskaičiau ten darbo grupės ten išvadą dėl apsikeitimo duomenimis, dėl duomenų
kiekio reikalingumo saugojimo registre ir dėl perregistravimo procedūrų. Ne? Tai dabar klausimas visiems kyla labai paprastas. Ne? Ką mes darome? Aš iš COC dokumentų, Certificate of Conformity, tai čia automobilio gimimo liudimas, ne, perkeliam tam tikrą duomenų rinkinį. Dabar COC dokumente 273 elementai. Ne, tai vienos šalys pagal Europos Sąjungos reikalavimus minimum 20 turim perkelti. Tai vieni 20 perkelia, kiti 50 perkelia, kiti viską perkelia. Tai čia vėlgi nėra sutarimo. Ne? Dabar kodėl mes tos duomenys renkam? Ne? Tai niekas turbūt irgi nežino. Kodėl mums svarbu iš COC dokumentų tie duomenys? Aš kalbu apie naujus. Nes idėja yra tokia, gamintojai daro klaidas, gamintojai irgi nesilaiko tvarkų. Tarkim, mane yra Europos komisijos reikalavimas, kad visi M1 automobiliai registruoti nauji turi neviršyti 95 gramų kilometrai. Nu, va, targetas, koks nustatytas, ne? Jo, CO2. Ką daro Europos komisija? Kiekvienais metais iš visų, tame tarpe iš mūsų, prašo duomenų apie visus naujus įregistruoti. Jie čekina juos, ne? Tada vėl gražina, sako, čia pas jūs klaidų yra. Tai va tokiu būdu, randa netitikimus ir stato baudas gamintojai. Tai čia tokia procedūra yra labai, nu, didelė mašina, mums tai kainuoja daug duomenų suvesti, bet dar problema, gamintojai daro klaidas taip pat tame dokumente. Iki 10% yra klaidų, ne? Tai yra nemažai iki 10%. Mes tai rankiniu būdu perkeliam, vėlgi, aišku, tikimės 2026 metai, tai yra tie metai, kuomet COC dokumentas bus perdavimas skaitmeną turės, privalės visi gamintojai. Jis sakau, va, tos virtuvės, kiek mes duomenų, ką mes renkam, ką mes su jais darom, ne visi žino. Visi žino, įregistruoti, išregistruoti. Tai kaip tik, vat, kadangi Laurino su mumis šiandien nėra, tai jisai turėjo klausimų, yra atsiuntęs, visokių čia jis klausimų yra atsiuntęs, bet... Ten lengvų nėra, jaučiu ten. Nėra, aš nuo ganėtinai lengvo pradėsiu, turbūt, kad vienas yra apie softo, tai reiškia regitros softo atnaujinimą, nes ta E4, sakykim, tai... Tikrai, aš tai irgi nelabai myliu jį, nes nuo karto nueini ten ir smegenys įsisuki ir nebūtinai gauni ir, nu, kad bent man, žmogui sėdinčiam visą laiką su kompu, su telefonu ir nebūtinai sekasi ten viską gerai padaryti. Aš įsivaizduoju tam žmogui, kuris tenka nors veikia su kibiru ir plūgu, jam tikrai ten neturėtų sektis. Bet pirmas klausimas yra ne apie tai, nes kai tu pats paminėjai, Sauliau, kad daug duomenų reikia perkelti rankomis ten ir visa kita. Visa tai yra žmonės, ne, yra darbuotojai. Visi girdim aplinkui, kad su darbuotojais visur yra labai prastai. Kaip Regitra gyvena su darbuotojais? Aš nesakyčiau, kad tai yra blogai su darbuotojais. Galbūt su procesais buvo sudėtinga pradžiai, kol vėlgi... prisiminant šitą didį mūsų projektą, tai realiai darbuotojai mokinosi dirbdami. Ne? Tai vėlgi mes matome, kiek procedūra pagreitėjo, lyginant su to, kas buvo gegužės mėnesį. Tai kai mes sistemą paleidė paskutinę naktį, ne, tai turbūt darbuotojai nei demo vers nieko neturi, ne? Print screenus kažkokius turėjome, čia reikės jums tą, na, trečią daryti. Tai mes ir matom, kad dabar ta sparta jinai visai kito lygio, niekas nenori prisimti daugiau žmonių, nes žmonės yra, nu, brangiausias išteklis turbūt. Vėlgi viešojo sektoriaus pagrindinis uždavinys turbūt ta, kaip sakyt, tinkama kaina, ne, minimali kaina už tą paslaugą, patogią paslaugą, ne, mes turime, aišku, komercinių paslaugų dalį, ne, iš kurių ir gyvenam, turbūt reikia pripažinti, nes dalis... Nu, bet šiaip, įlysiu į vidurį, žinai, nes klausimas buvo labiau, ar trūksta darbuotojų ar ne. Ne. Tai netrūksta. Antras, čia jau mano toksai pastebėjimas, kad pavyzdžiui, tai, kas vyko ir turbūt nebevyksta dabar, bet vyko vasarą, tai verslas, jeigu kalbėt apie verslo, ypatingai naujų automobilių pardavėjai, kol dar turėjo tų naujų automobilių, reiškia, nu, jiem ten viskas buvo labai blogai. Jiem ten vėluodavo, jie negalėdavo atiduoti registruotų automobilių klientams ir taip toliau. Ir iki tokio lygio, kad reiškia toje sistemoje, kad gaudyti tas vietas, jie samdėsi žmonės, papildomas etatas, kuris tik tai tą ir daro, kad visą laiką seka ir ten, nu, ir užsibukina savo tenai vietą, kas gal irgi padarė dar blogiau kažkokių tai jum pasekų iš to. Bet aš taip galvojau, kad tie kai kurie pardavėjai galėtų mokėti, nu, lygiai belė kiek, kad tik tai tą automobilį užregistruotum.
nusakytų, gerai, koks skirtumas, tu man jau registruok šiandien, 100 eurų, ten iki tokio lygio, nes ten įvairiausi konkursai, baudos, ten nuplaukė daug pinigų, daug blogų emocijų, aiškinantis prieš klientus, nes klientai, kurie nevažiuoja patys pas jūs į regitrą, o nori gauti automobilį iš salono, jie sako, palauk, nesupratau, aš tai nusipirkau mašiną, kaip tai negalit užregistruoti. Ir jie tai ne jums sako, jie sako, dileriui, žinai, sako, kaip negalit užregistruoti, kas čia per nesąmonė. Aš atsimenu, ten tarybiniais laikais Žigulį registravau, ten stovėjo 15 minučių eilėj, blogai buvo, dabar 21 metai. Tai ar tos paslaugos, žinai, ar vis tiek, kaip sakiau pradžioj, valstybės įmonė regitra, ar neturėtų ta valstybė duoti pakankamai tų pinigų, kad būtų tų žmonių ir kad ta paslauga būtų gera? Čia toks filosofinis klausimas, galima padiskutuoti, ne? Tai čia apie, tokia laida. Jo, apie eilės, ne? Tai ateinam į parduotuvę, ne? Buvom parduotuvė, kur eilėje nestovėtume. Priklauso nuo laiko. Priklauso, bet pagrindė visiems ten truputį eilė yra. Ne? Jeigu eilės nėra, tai kažkas žmogus nieko neveikia. Tai visiems tas optimalus išnaudojimas turėtų būti. Mes čia pastoji galvojom, tas fenomenas mums buvo, kai mes čia pagriuvom. Ta gegužės mėnesį dėl objektyvių mums priežasčių žinomų. Galvom, tai ant kiek yra skirtumas, ne? Pasirodo, automobilis yra daug svarbiau negu sveikata. Ne, mes atsimenam, kai pas medikus patekdavom tą pačią dieną, ne, ir po to staiga ten kažkas pasikeitė, ir dabar ten užsiregistruot, kas 2 mėnesiai ten. Bet čia, žinok, lygiai taip pat, čia niekam negerai. Čia tai niekam svarko, negerai. Visi turbūt pinigus skaičiuoja, visiems logika buvo kažkokia, ne, ir dabar per pandemijos periodą, vat, kai čia tie reikalai vyko, rašėm Britam laišką, rašėm, sakom, kaip ten pas jūs reikalai, vat, per kiek laiko tenai priregistruoja dar kažką. Tai sako, šiaip, jeigu reikia tikrinti duomenis, ne, naujo automobilio, 2 dienos. Čia jeigu dileris, sako, jeigu reikia fizinis asmuo, šiaip pas mus būdavo 10 dienų, bet per pandemiją 20 dienų. Čia įregistruoti automobilį, ne, mes per valandą darydom. Tu supranti, kad, kaip pasakyti, čia to vadinu benchmarkingo niekas nedaro pas mus. Mus lygina su Pigu LT, nežinau, su Varlė, dar kažkokiais tinklapiais pardavimu. Mes ne pardavėjai. Ne, mes ne pardavimo platforma. Tai yra valstybės registras, ne, kur aibė reikalų reikia padaryti, aibė patikrinimo, aibė duomenų suvesti. Ir mūsų tas greitis, kuris buvo eilę metų čia turbo, ne, greitis, bet duomenų šleivumas, tai yra pasekmė to greičio yra, nes kai buvo, reikia padėti verslui, ne, verslas veža mašinas, visokias. Ne, mes esam perpardavinėtojų, vieną tokių žemesnių šalių, per kurią perina krūvą automobilių, tai mes visi dirbom jam. Ne, bet kai reikėjo pradėti dirbti valstybėje, ne, kad ir duomenys pasirodo reikalingi teisingi, ne, čia kažkur klaidos atsirado, tai vis dėlto klausimas, ar buvo teisinga kryptis, aišku, ten buvo visokie spaudimai, ne, verslo žlunga, ne, turgų stovi, mašinas parduoti negaliu. Čia va ukrainietis, čia tadžikas, čia labai greitai viską reikia, tai visa sistema ant to dirba. Bet jeigu dirbti teisingai, jeigu mes padiskutuotume iš esmės, kas yra registracija, ne, tai ta, ką aš pasakyčiau, kad turbūt 90% įsivaizduoja, tai būtų skirtingi dalykai. Ne? Visi galvoja, kaip registruoju, turtą registruoju ir važiuoju. Ne? Bet kas tas yra leidimas dalyvauti eisme, ne? Jeigu tam tikrąją to žodžio prasme, tai kai mes išduodam numerio ženklą, ne, registracijos liudimą, tai tas žmogus, nesvarbu kokiu būdu ir iš kur įsigijęs automobilis, turi žinoti, kad jis su to automobiliu yra saugus važiuoti eisme. Ir ta žodis saugus, ne, po šito žodžio slypi daug reikalų. Ne, tai jeigu mes... Nevoktas ten. Nevoktas, ne, nesulipdytas iš dviejų. Tas, jo, ne iš dviejų, kaip jis atstatytas, ne, jau nekalbu apie Ameriką, Kanadą, ką mes čia turim iš vis kosmosą Lietuvoje. Lietuvi yra į visą Europos Sąjungą importuoja 25% visų automobilių. Ne? Iš tenai. Taip. Tai mūsų tik tai... Vat tiek, ne, o 20% Europos rinką mes įvežam, ne. Kur paslaptis? Paslaptis irgi yra labai paprasta. Mes taip filosofiškai žiūrim į reikalavimus Europos Sąjungos. Atitikties tų transporto priemonių, ne, tai reiškia kažkokia ekspertizės pažyma, ten plus minus, ne, ką mes patikrinam, ne, ten žibintai, ten ok. Tai čia nepatikrinimas. Čia toksai feikinis patikrinimas, bet jeigu daryti taip, kaip iš tikro reikia daryti, tai čia nei vieno automobilio nebūtų iš Amerikos. Aš esu girdėjęs tokį faktą, kad sako, ispanai gyvenime nepirktų mašinos, kuri yra kažkada buvusi amerikietiška.
Nes sako, jeigu atsivežtume į Ispanijos regitrą, tai tau duris parodytų, sakytų, boj, baig, nesivargink. Kažkur minimum Olandai, mes kažkada pas Olandus, kai buvom, tai tam, kad jos pratestuoti, ne, jos testuoja poligonus, ten stabdžių sistema turi atitikti, ten virš 20 direktyvos reikalavimų, kad turi atitikti. Ten 3000 minimum gaunasi, ne, kad tu ją ten legalizuotų. Jo, bet pagal Europos Sąjungos šalių konvenciją, jeigu jau mašina registruota Lietuvoje, jinai turi privaloma būti. Ne, šiuo atveju ne. Negalima leisti registruoti. Kaip yra su... Mes tai vieną kartą gavom paklausimo... Nu, atsiranda taip, kadangi mes daug įvežam, ne, daug įregistruojam, reiškia, atsiranda, kur Europos Sąjungos piliečiai iš mūsų amerikietiškus nutarka, ne? Bet tai nereiškia, kad jie neturi problemų ten nuvažiavę. Po to jie nuvažiavo ten į Belgiją, Vokietiją, ten po to siunčia laiškus, o kaip jūs čia įregistravo? A, jums siunčia. Mes, jo, nes ten ne okei, ten netitink. Jiegi mato, kad tenai ten turi būti individualus patvirtinimas to automobilio, tai yra krūva procedūrų. Tai šitas klausimas dabar top. Aš nežinau, kurią dieną mes šitą kas nors ryšys įspręsti, kad tie tūkstančiai automobilių vis dėlto kažkaip tai... Arba jie neregistruojami, arba registruojami taip, kaip turi būti registruojami. Tai čia tokia... Bet registruoti taip, kaip turi būti registruojami, mes irgi neturim sistemos, ane? Tai nepasidaro turbūt per vieną dieną. Ir tai, ką aš matau, turbūt yra panašu, nes aš dabar visai važiuodamas per Lenkiją, grįžinėdamas iš Vokietijos, mačiau keletą, nu ne keletą, gal kokius net, tris automobilius sustojęs pavalgyti su vairu dešinėje. Tai reiškia, kad kai kurios Europos šalis, man atrodo, net ir Vokietija, šiek tiek liberaliau žiūri į automobilius su vairu dešinėje registraciją. Mes ten pasidarėm tokį, su periskopais tokį ten. Normalų tokį jau, reikalą, neprasistuma tankas niekaip ir neturim, reiškia, tų vairų. Ir, nu, ir ačiū jiems, 100 metų ten galbūt prasmė būtų ten vien išskirtiniam automobiliam. Bet Lenkijoje aš mačiau tokių, nu, daily karų, tokių daily apie nieką, tiesiog turbūt pigiau ir tiek žinių. Tai va, tai aš manau, kad ten gali būti kažkuriuose šalyse landa, ne, vat, nu, lengviau vieni dalykai, bet sunkiau ten iš Amerikos ar iš dar kažkur. Tai, nu, tai čia tokie turbūt vidiniai niuansai kiekvienos šalies, čia turim tvarką įsivest patys. Taip, bet jeigu kalbėsime, vėlgi grįžtų prie to, kad čia saugus eismas turbūt pirmiausia eina šitoj vietoj, ne. Žinom, kadangi turim kiekvieną automobilį registruodami iš JAV Kanados, mes tikrinam Carfax'e, ne, tai 90% atsakymas severe damages. Ne, tai yra, nu, normaliai, jau nelabai tvarkingas automobilis, švelniai tariant. Tai reiškia, tie visi automobiliai, kurie atplaukia kažkokiu būdu kažkaip tai sudaužyti, ne, kaip jie atstatomi, niekas nieko nežino. Ne, tai dabar klausimas, ne, tai kitas žmogus, sąžininkas, įgyjėjas, ne, įsigijo tokią transporto priemonę, nedaug dėvė įvyksta eismo įvykis, kur yra kažkokie sužeisti, sužaloti, ne, klausimas, kas atsako, valstybė kokiu lygiu atsako, kad ta transporto priemonė pateko į eismą. Kas? Čia atviras klausimas. Yra momentas. Mes čia prisidarėm Vision Zero, ne, čia nulis žuvusių, sužeistų, bet čia reikalų yra. Tai čia tas klausimas kaboj, reikės kažkam tai grįžti prie jo ir spręsti, nes čia taip neturi būti. Bet čia ne tik tai, ta prasme, tiems automobiliams, kurie yra iš Amerikos parvaryti, čia ir vietoje, ta prasme, automobilis pateko į didelį eismo įvykį. Nu, tai pas mus tech apžiūrą naikina, ne, jeigu čia jisai registruotas Lietuvoje, o kaip atvažiavo tenai belie kokiam stovi, o kaip jis ten po to atsistatė? Atsistato. Kažkokio atsistatymo būdu. Tokių gerų irgi variantų man papasakoja kėbulininkai, sąžiningi kėbulininkai, kurie nesijama daryti pigiai, o sako, kad darysiu taip, kaip reikia. O taip, kaip reikia, kai kuriem automobiliam yra labai reglamentuota, kaip reikia. Ir kai susiskaičiuoja, kiek kainuos taip, kaip reikia padaryti, nu, niekam nebeapsimoka, reiškia. Ir sako, aš to automobilio nepaimu, tiksliau, man jo neduoda, nes ta, nu, per brangu. Reiškia, ir paskui aš matau skelbimę su visais numeriais, su visko, jisai kažkur važiuoja. Vis tiek kažkas jį paėmė, reiškia, nu, kadangi jis nedarė, tai reiškia, kažkas padarė tikrai ne taip, kaip reikia. Ypatingai ten yra su technologijom susijusių dalykų kėbulo, ten aliuminiai visokie reikalai, tai tikrai nesidaro viskas bet kaip. Ir jeigu tu darai taip, kaip reikia, nu, iš tikrųjų, kai kurių automobilių ir neapsimoka, o jeigu ir apsimoka, nu, tai ten nebelieka tarpo, reiškia, nu, nebelieka kaip uždirbti.
paprasčiausiai. O jie vis tiek viskas gaunasi, žinok, viskas pasidaro. Mes kažkaip sugevam pigiau. Aš esu girdėjęs istorijas, kaip lietuviai persiveža vienos konkrečios markės automobilius į Lietuvą iš Amerikos. Labai kruopščiai, labai gražiai suremontuoja visiškai naujom detalėm, išveža parduoti į Vokietiją ir Vokietijoje ten prieš registraciją dar veža patikrinti į autorizuotą tos markės servisą, ten atlieka ten virš 100 taškų patikrą ir sako, naują mašiną. Taip, tai tikrai tai yra tokių, tų, kurie daro gerai. Ir, girdėjęs, ir tokius meistrus, man atrodo, bet visose Europos Sąjungos šalyse tokie meistrai milijonieriai būtų, nes ta prasme, jie tos jos užsakymų būtų be pabaigos. Taip, tikrai yra lietuvių, kurie daro labai gerai, remontuoja pagal visas taisyklės, pagal visą reglamentą ir tikrai turi gerų klientų ir gerą santykį su užsieniečiais, yra, nu, kaip visur, yra ir visokių. Aš tikrai žinau, reiškia, net nesakysiu, už kur žinau, kad šiai dienai lietuviai yra ten pripardavę į visur, į Skandinaviją tų amerikonų visokiausių ir kad jau pareidinėja ieškiniai iš tenai. Nes, nu, ten, žinai, maždaug Ford Mustang, kažkas kažkaip nusipirko, važiavo tiesiog į servisą reikia nuvaryti, užlinko ten, nesvarbu, greičių dėžė, pasikėlė, tie fordistai pažiūrėjo, sako, o. Tėvai, tu čia nusipirkai tai daiktą rimtą, žinok, nu, čia nelabai ir viskas. Arba Teslas be airbagų, nu, irgi tam. Ir grįžinėja visas tas reikaliukas čia į Lietuvą, žinau, kad yra čia ir Interpolo jau bylų ten ir reikalų ir visokių. Tai, nu, reiškia, nu, kaip ir viskas vyksta. Mhm. Gerai, tai Regitra, aišku, kad irgi nėra pati sprendėja turbūt, kur ką čia registruoti ir patys jūs neįrenginėjat jokių ir nedarot nei diagnostikų, nei patikrų, nei dar kažko. Patikrinat jūs ką tik, tai kėbulo numerį ten. Mes atitikti patikrinam dokumentus, o nėra atitinka tas, kas parašyta dokumentuose, tą faktinį daiktą, kuris yra. O dažnai randat beje kokią nors, kad nufirino ten. Būna, karts nuo karto būna, taip, nes mes visiems darom nuotraukas, fotografuojam, tie žmonės, kurie daro autentiškumo nustatymą, jie visiems turi žinių, kas ten kokie požymiai rodo, kas kur ten vynas perkaltas ar dar kažkaip, tai karts nuo karto taip pasitaiko. Bet jau retėja tuo atveju, čia anksčiau buvo daugiau, bet dabar ženkliai mažiau. Mhm. Gerai, galim truputėlį paklausti dar ir tokių dalykų, kadangi mes jau diskutavom vienoj laidoj, bet dabar vėl labai ant bangos tas yra tie laukiantis mūsų taršos mokesčiai. Kaip iš tavęs supratau anksčiau, liktai neregitrai bus jie čia priskirti, ar vėl nebeaišku? Kaip ir, ne, kol kas aišku, bet na, visiems čia projektas, bet nu, mes labai tikimės, nes, nu, kaip pasakyti, čia kaip su registracijos mokesčiu, tai tu tampi administratoriu mokesčio, ne, tai čia tas pas, kaip dabar gaminai automobilius, nu, norydinos lėktuvais čia truputį pagaminti, tai tas jausmas buvo toks nekoks, tai mes nesam mokesčio administratoriai, iš tikrųjų tik jie. O čia, kadangi nekalba apie metinį mokestį, nu, cirkuliacijos, tai yra valdytojo, apie naudotojo, buvo parašyta dabar jau pakeitė į valdytojo, kas teisingiau, tai vėlgi mes galim surinkti kažką tai ir perduoti į biudžetą, kai turim kontaktą su klientu. Bet va taip, va, duomenų bazių, iš kur ten iškviesti, čia VMI darbas iš tikrųjų, jie moka mokesčius Lietuvoje administruoti ir jie yra pagrindiniai, tai kaip ir... Nu gerai, tai bus taip, tarkim tai... ne jūsų. Tai yra, ką manai apskritai apie šitą mokestį, ką manai apie registracijos taip vadinamą mokestį, ne vienas dalykas, jį čia visai pradžioje vadino, bandė pavadinti irgi taršos, bet paskui patys susigėdo, pavadino registracijos, jį čia vieną dieną sako atšaukiam, kitą dieną vėl sako ne, nebe atšaukiam, bet tas metinis mokestis, kas mūsų čia laukia, ar manytum, kad jį priims visų pirma, patvirtins, ar jis yra tinkamas, ar turėsim vėl visokių iššūkių, būtent su tom, ką minėjai, duomenų bazėm, nesusigaudėsim, bus netikslus tie mokesčiai, netokiai mašinai, netoks, vienai per didelis, kitai per mažas. Na, beveik tikras esu, kad kažkuris mokestis liks bet kurio atveju, nes aš su vėlgi tikras, kad tie 25 milijonai, kuriuos mes surenkam per registracijos mokestį, jau ten biudžete kažkur guli. Mhm. Numatyti. Tai, įpratom.
tapsa, nedingstas, ne? Tai dabar tik tai klausimas, ar bus du mokesčiai, ar bus vienas mokestis. Vėlgi, kiek pamenu, motyvas, kodėl turėtų likti vienas mokestis, buvo teisingumo teisme byla, kur kaip ir buvo pripažinta, kad čia lyg ir netinkamas tas registracijos mokestis, nors aš nesu tikras, vėlgi to neskaičiau, tai vėlgi norėčiau pats pamatyti, kas ten parašyta. Bet dalis ES valstybių taiko abu mokesčius, tai yra tas registracijos, tai vadinasi kartais purchasing. Ne, tai tiesiog įsigijimo mokestis. Tiesiog visi moka ten kažkokį fiksą, priklausomai nuo kažko, tai tiesiog kaip mokestis. Bet ar jis susijęs yra su... Dažnu atveju susijęs ir su ekologija. Ne? Susijęs, taip. Kai tu pirktum daiktą, skatina jau įsigyti daiktą švaresnį. Ne? Ir yra cirkuliacijos mokestis arba valdytojų, kur tu moki kas metą. Tai čia nėra stebuklo, nes aš dabar galvoju, jeigu lieka vienas mokestis, tai vėlgi... Nu, ta galimybė įvežinėti ir toliau nelabai švarius, jinai visiems kažkaip tai lieka, ne? Galbūt nuo kažkokios ribos galėjo būti. Nu, sakyčiau taip, kaip mokesčių mokėtojas, ne, man kuo mažiau mokesčių, to geriau. Visiems. Ne, kaip įmonės kontekste irgi būtų faina neturėti registracijos mokesčio, tai būtų paprasčiau. Mes iš jo negaunam nei vieno cento, mes surenkam, atiduodam, iš vis nieko negaunam. Tai mums būtų paprasčiau. Iš valstybėsgi pozicijos, ne, ir bandant pripratinti, pakeisti įpročius gyventojų, skatinti įsigyti švaresnės transporto priemonės, aš manau, kad galbūt jis turėtų likti. Tas tai registracijos. Tai registracijos. Bet vėl, ar tu manai, kad tokio dydžio panašiai toks, koks jis yra dabar, nes jis jau čia yra kurį laiką, ar jisai įtakoja žmogaus vairuotojo, pirkėjo automobilio, sprendimą rinktis vienokį ar kitokį automobilį. Ar čia tiesiog nu, toks kaip pinigų surinkimas ir tiek žinių? Ne, gal jūs matot pagal savo statistiką, ta prasme, ne, kaip? Aš manau, vėlgi nežinau, bet atsimenu, kažkas sakė, kad vidutinis automobilio kaina, kurį įsigyja Lietuvos gyventojas, ar tai 4-5 tūkstančiai eurų. Taip. Jeigu kalbėsim apie tokią sumą, tai aš manau, kad tam tikrą prasme, tas mokestis turbūt padaro kažkokią tą įtaką. Registracijos turiu omeny, bet vėlgi ten priklausomai nuo, ne, ten nu, nėra tas didelis dar labai mokestis. Ten jeigu eisiu ten virš ten 200 gramų kilometrų, tai galbūt ženkliau. Bet nėra tos problemos, kad vat, tie vairuotojai, kurie na, mažesnės pajamas gauna, sakykime, jie yra iš dalies savo automobilių įkaitai ir jie jų negali parduoti, nes pirkėjas automobilio, kuris kainuoja apie 1000 eurų, dar turės sumokėti kokius ten 300 eurų už registracijos mokestį ir taip gaunasi, kad jiems nu, dabar tą automobilį reiktų atiduoti pusvelčiu, nes tikrai kažkas nesivargins. Tai geriau davažiuoti iki galo. Jo, tai pavažiuosim iki galo, kol ten tą mašiną, žinai, mirs arba... Nu, yra tas dalykas nelikvidumo, taip, jie pagauti ten tokiam rate, kur visi sprendimai yra blogi. Taip. Aišku, dabar rinka taip pasikeitė, kad dabar na, išaugo kainos ne, dėvėtų transporto priemonių, tai kas čia irgi fenomenalu, aš irgi čia kažkada pasižiūrėjau, galvoju, tai pirkau automobilį prieš metus, dar dabar brangiau parduočiau. Tai tas irgi labai keista. Niekada negalvojau, kad taip gali įvykti, čia tik su vynu gali įvykti, tai nu, jo, bet už tos pinigus, kuriuos pardavęs, vėl nebenupirksi ko nors taip, irgi taip, to, ką galėjai nupirkti prieš metus. Tai parduot žinai, gerai, viskas, bet pirkti ne kažkaip. Santykyje viskas išliko, tiesiog viskas pabrango. Su kokiais dar iššūkiais jūs susidursit? Nes aš tikrai girdžiu apie įvairius skaičius, tai reiškia skirtingas taršos na, matavimo metodikas, ne, testavimo procedūras. Savo kiesim. Pavadinimus ir ar šitoj vietoj čia nesusiknis kas nors? Nu, yra šansų. Susiknisimui visada yra šansų. Trumpai yra. Ir nemažai jo. Tai vėlgi, taip yra tos dvi bandymų procedūros, tai senoja NETS ir naujoje VLTP, kuo skiriasi iš tikrųjų ten per tas bandymų procedūras tiesiog prie skirtingų greičių, aukštesnių greičių. Tai realesnės yra VLTP. Jo, skaitama, kad jo, VLTP realesnė, kas įdomiausia dabar, jeigu NETS parametras, tai yra kiekvieno automobilio, ten to pačio tipas variantas versija, to pačio automobilio, NETSai bus vienodi. Gi VLTP visų bus individualus. Tai bus kiekvienas automobilis, nepriklausomai tipas variantas versija tas pats, bet gali būti VLTP skirtinga, nes individualiai matuojama. Su kabliu jau daugiau, ne? Jo, ten kiekvienas turi savo parametrą. Tai yra vienas dalykas, kas tarp NETS ir VLTP
procentaliai VLTP yra kokie 23% didesnė tarša pagal naują metodologiją. Jeigu gerai suprantu, tai vis tiek VLTP yra naujesnis. Nuo 2017 metų. Taip. Ir ta naujesnė sistema rodo visą laiką prastesnį automobilio rodiklį. Ne? Nu, didesnė tarša rodo, nes realesnėms sąlygoms viskas sumatuota. Tai reiškia, kad kuo turi naujesnį automobilį, tai vien dėl matavimo sistemos mokėsi daugiau. Yra tikimybė, taip, nes jeigu bus necas, nes dabar jeigu mes pagal dabartinę tvarką, kai mes skaičiuojam registracijos mokestį, tai jeigu yra dabar derašami dažniausiai du parametrai, nec ir VLTP, mes imam mažesnį, nec, jau dabar imam mažesnį. Jeigu dabar nuo 20 metų, tarkim, CUC dokumentuose tik VLTP, tai mes... Nebus iš kur paimti, imsim didesnį. Tai gali nutikti taip, kad senesnis ir taršesnis automobilis mokės mažiau negu naujesnis. Nu, va, kaip fainai. Paradoksai. Nu, tam tikri paradoksai, bet vis tiek, reiškia, mes neturim tos vienos sistemos, mes viską darom, viskas vyksta dabar. Dabar pasikeitė sistemos, ne, tos VLTP. Dabar įsivedinėjom mokesčius, dabar apie juos diskutuojam. Tai ir aš manau, kad, nu, vis tiek jie yra neišvengiami, turbūt kiekvienas iš mūsų nei norėtų ką nors mokėti, nes o kam čia iš kišenės, geriau į kišenę. Bet, nu, mes čia turbūt neišvengsim vis tiek tų dalykų. Tai ko gero. Ir vis tiek, kad kuo jis būtų teisingesnis, tuo turbūt, nu, būtų čia visiems aišku, kodėl tiek. Man tai iš tikrųjų net neklausimas, toks man tai keistai skamba pasisakymas ministerijų, kai sako, nu dabar žiūrėkit, vyrai, susimokėsit čia už tos savo automobiliukus ir mes tos pinigus tai jau surinksim, tai jau kaip pripirksim ten jum autobusų ir visokių paspirtukų kelių pritiesim. Ir Lietuva, automobilistų kraštas, spėk ar kam nors įdomu tie paspirtukų keliai ir tie autobusai. Nu, tarsi, ar nereikėtų tiem automobilistam nors ką nors pažadėt, kad, nu, žiūrėk, Vilniui dar vieną aplinkelį pastatysim, ar iš naujo perdarysim tavo Liepkalnio sankryžą. Na jo, bet iš ties ta kryptis, kuomet bandoma, na, visus perkelti, ne, ar pripratinti prie žalesnio transporto, dviračiai, paspirtukai, ten belekas, bet po truputį atsiranda kita problema, ne, mes vėlgi grįžtam prie saugaus eismo, ne, mes saugus eismas yra svarbu, dabar yra traumų ir sužalojimų tarp tų paspirtukininkų ir dviratininkų, jų tikrai... Tu pats paspirtukininkas, biški. Taip, biški, taip. Su patirtimi jau nemaža. Ta prasme, kai kurie paspirtukai yra realiai greitesni negu registruojami motoroleriai ir motociklai. Tai jie faktiškai turėtų būti registruojami, bet jie neregistruojami. Vėlgi kontrolės klausimas, ane, jau keliuose kontrolės klausimas nėra paprastas dalykas, ane, automobilių. O paspirtukai, dviračiai, įvairūs dariniai, kurie vėlgi verslas yra greitesnis negu direktyvos ir teisės aktai, kurie ten reglamentuoja, prie ko čia jis priskiriamas. Automobilis čia ar pusiau motociklas ir tada atsiranda ten vienaračiai, ten dariniai kažkokie, kurie neaišku pagal... O tai dar dronai? O taigi to įskrėsim? Nu, tai čia, jo, su dronais gal ten taisyklių mažiau ore negu aš kelyje. Žinok, nu. Pardon, mažiau, supranti, čia tai dar vis tiek biškį panašiau į mašinas. Įsivaizduok, automobiliai visi turi taisyklės ir tai, kiek čia prisiskaldo malko, ne, keliuose, vis tiek nesuprantat. Na, taisyklės gana aiškios, šimtmetį daugumą galiojančios. Nu, tai išvažiuoja paspirtukas, nu, vis tiek dar keliu važiuoja, o čia tas visas dar per 19 aukštų visas per vieną skraidimas vyks. Tai aš įtariu, kad regitrai čia bus klausimų, kaip tos dronus suregistruoti. Nes jūs paspirtukų nežinot, kaip suregistruoti. Tai su dronu gal čia kas labiau prie aviacijos, tai čia ne prie mūsų labiau. Mes gal labiau traktorius kokius dar papildomai galėtume. Jo. Kas ant žemės, žemyninis labiau. Tai va, tai nežinau, ką paklausi, mūsų laikas eina į pabaigą. Aš manau, kad laikas į pabaigą. Jo. Tai gal tada kokį finalinį Vitoldai klausimą ar turim? Aš nežinau, aš tai dar labai norėjau ten paklausinėti apie tą dalį vairuotojo, bet turbūt pasikviesim Saulių kitam į kitą laidą ir ten yra tikrai pokyčių, kiek žinau, tiek vairuotojo pažymėjimo galiojimų tvarkose, tiek galbūt galėsim Saulius vis tiek kaip vairuotojų, nežinau, ruošimo egzaminavimo specialistas
galėsim aptart naujas kelių eismo taisyklės ir tuos pakeitimus. Išmoksi, turėsi susižiūrėti. Šitą tai kažkaip nenorėčiau. Paegzaminuosim vyriausią Lietuvos egzaminatorių. Reiškia, ar žino taisyklės, kurios bus beje nuo naujų metų. Aš manau, šiek tiek aktualu. Taip, mačiau. Ir tą galėsim paklausinėti. Nežinau, šiandien, man atrodo, aš gavau daug atsakymų. Man atrodo, laikas uždaryti kapotą, ne? Uždarykime kapotą. Ačiū, Sauliau. Ačiū jums. Ir iki kitų kartų.